Su jumis man Kimba, šiandien rankose pilnai surinktas ultralaito rinkinys iš AliExpreso. Pasistengsiu pagauti vieną kitą ešerį, nes kitaip neįdomu man būtų čia stovėti prie to vandens ir aiškinti apie spinningą. Na ir lydeka. Ką tik lūkų iššovė. Jo, lydekaitė. Paraš. Nu, žodžiu. Žvejybos pradžia, lydekos Kimba kažkokios, o ieškosime ešerių. Pradžiai va užsidėjau Karolinos sistemą, pabandysim kažką suvilioti. Žvejoju su savo nauju rinkinuku iš AliExpreso. Tai yra Tsurinoja Joy Together kotas su 2 galūnėm. Dabar užsidėjau ultralaitą. Ten jie nedaugom skirias, bet visumoje kotas smagus. Rite Cast King Sharky 3, 1000 dydis. Apie Rite kažkaip neturiu labai daug gero ką pasakyti. Rite kaip Rite, galėtų būti ėjimas netgi minkštesnis. Žolės prikabinau. Ovalas tai lunkeris 008, tai realybėje kažkur 012. Žvejoju pradžią ant Karolinos, Lukas ant žygo. Jau kibimų buvo, tas įdomu. Šiaip spinningas labai jautrus. Vat ką tik vėl, man rodos, buvo kibimas. Neaiškus tie ešeriai. O, šiaip spinningas meta tikrai neblogai. Dabar 4 gramai kulka. Aišku, galbūt dar kažkiek vėjas padeda. Galim paeiti toliau kažkiek. Žvejoju tvenkinį netoli namų. Tiesiog išėjau, vat, pamėtyt. Turiu porą valandų. Tai reikia kažką pagauti, nes dar ant šito spinningo nieko nesu sugavęs. Rite valą, kloja, na taip, nepasakysiu, kad tobulai, bet tikrai neblogai. Metasi viskas puikiai ir jokių kol kas trūkumų jai neturiu. Tik gal dėl to, kad yra minimalus garsas, kai Rite gauna apkrovimą. Bet dizainas, knobas iš fomkės labai kietas ir kas svarbiausia, tai yra įsisukanti rankenėlė. Būtent šis įrengimas sumažina tų klibesių, liuftų vadinamų kiekį, būtent rankenėlės, ir tai yra labai gerai. Kodėl ėmiau 1000 dydį, o tiesiog norėjau pabandyti, pažiūrėti, ar man prilips tokio dydžio Rite ar ne. Nu va, Luko pirmoji žuvis. Nedidelis ešerys, bet žiauriai smagu. Atsidarei, sveikinu. Maladėts. Toks nedidukas, bet smagu. Nu, kur tu nuplaukei žolės? Pagavo ant žygo. Pažiūrėsim, jeigu vėl Lukas pagaus ką nors, tai teks keist į žygą. Ten šuo. Toksai va. Nu tai žiūrėk, gal čia dar kažką. Žiūrėk, kaip vėjas nešioja valą. Va, radom bučių dar kažkieno ištraukiam. Vietiniai, matyt, pristatė. Jo, vėjas žvejyboje su ultralaitu nepadeda. Visiškai neaišku, kada dugnas. Aha, dar salotų prikabinau. 1000 ritelė balansuojasi idealiai. Va, ties šitą vietą maždaug, nu, ties rankenėlė. Balansas. Kodėl svarbu balansas? Tam, kad tiesiog meškerė rankoje turėtų lygius svorius tiek va čia, tiek čia. Nežinau, kaip tai paaiškinti, bet tiesiog žvejyba yra kiek lengvesnė. Ir ranka netai pavargsta.
Spiningo blankas yra matinis. Čia va parašyta Joy Together, Red Trout ir S. Tai reiškia, kad spiningas yra pakankamai minkštas, bet nežinau, aš jį pritaikysiu ultralaitiniai žvejybai būtent guminukais. Na, čia va parašytos gramatūros. Spiningas tikrai nėra brangus ir yra labai lengvas. Lenkęs va į tokią baronką, tai labai smagu bus su juo žvejoti. Ant Karolinos sistemos uždėjęs 0,16 fluorokarboną ir atskirą pavadėlį, ant kurios slankioja kulka 0,26. Tai va, kulka 4 gramai, paprastas stiklinis karoliukas. Ir Karolinos sistema pasižymi tom, kad svarelis jisai trankosi į tą karoliuką, skleidžia garsus ir taip papildomai vilioja žuvį. Pavadėlis kokių 40-50 cm. O ant jo va offsetas ir guminukas. Dirbo va toksai va pagrinde pravedimas, bent jau ant jo buvo daugiausiai kibimų. Kažkaip jie dar ne visai aktyvūs. Seni, lydeka. Šito spiningo pavadinimas jau nusako jo reikšmę. Tai kam jis yra skirtas, tai Red Trout. Tai skirtas gaudyti upėtakius tvenkiniuose, vaivorykštinius. Todėl jisai būtent yra slow akcijos, kad galima būtų su juo žvejoti ir vartiklėmis, ir vobleriukais, ir guminukais. Ir jame yra įklijuota viršūnėlė. Tai labai duoda jautrumo spiningui. Šiaip patenkintas apskritai šito kotu. Ryte, tai kaip ryte, rekomenduoju įsigyti tiem, kas tiesiog ieško pigesnio varianto, bet manau žymiai geriau būtų nusipirkti kokią nors Surinoja FS, kuri man dabar keliauja, arba Surinoja Na, kuriai dariau jau apžvalgą. Jeigu turi Facebook paskyrą, tai kviečiu prisijungti prie žvejų grupės, tokios kaip ir žvejoju ir žinau, kur dar žvejot. Toksai įsimintinas pavadinimas. Šioj grupėje yra išties daug žvejų iš visos Lietuvos ir ne tik. Tad jeigu nori žinoti, kur kas kimba ir ant ko gaudo žmonės, tiesiog ten žmonės kelia savo nuotraukas, tai užsuk į Facebook puslapį žvejoju ir žinau, kur dar žvejot ir prisijung prie grupės. Pirma žuvis ir man. Oi, koksai kepalas. Va, suvalgė 6 cm balistoskopiją. Nu va, apžuvinau savo rinkinį iš AliExpreso. Žiauriai fainas jausmas, nes kotas yra grinai ultralaitas. Jūs pažiūrėkit, kokio storio apskritai kotas. Lankstosi visas, gal tai ir nėra gerai, nes žvejojant džigų tai reikia turėti kotą kiek kietesnį ir dėl animacijos, dėl žaidimo ir tam, kad žvejojant offsetiniais kabliais galima būtų gerai įkirsti žuvį. Jeigu kotas per minkštas, tada jau kabliuką įkirsti kažkiek yra sunkiau. Ne. Arba kibimas. Jo. O, čia lydeka ir nukando panašu. Ne, nenukando. Bet čia buvo tikrai didelė žuvis. Kažkas visgi čia sėdi gero. Labai įdomus kibimas. Jo, čia buvo lydeka, nes ešerys jis iškart daužosi, o čia aš įkabinau ją ir jinai palei dugną ėjo. Bet čia jau buvo tada graži lydeka. Kas dar patinka ant šito spiningo, vienareikšmiškai jo dizainas. Tai 2 dalių rankenėlė, tokios išpjovos nedidelės. Na ir pats blankas, tai vat papuošta tokiais siūlais. Toliau kotas yra matinis visas. Ir va, tiesiog gražiai viskas atrodo. Pagal mane tai tikrai geras ir vertas savo pinigų kotas. Bent jau kol kas, kol nesulūžo ar kažkas tokio nebuvo.
Va, metu aš iš jėgos ir jokio vargo nematau. Ką tik bičiulė atsikabino lydeka, uodega nukanda. Nieko, pakeisim guminuką. Taip jau būna su tais ešeriais, kai jie nekimba, kimba lydekos. Naudoju gumas šaliko. Realiai, kaip originalai, nieko negaliu pasakyti. Hop. Nu va, užvėriau, reikia dar pamėtyti. 4 gramai puikiai jaučiasi, man net į ranką jaučiasi, kai nukrenta svarelis. Realiai galiu atžiūrėti, dairytis aplinkui ir žvejoti. Jo, žuvis dar kol kas nėra labai aktyvi, tenka ją provokuoti skirtingais būdais. Kas dar patinka ant spiningo, kad tiesiog labai patogu įremti pirštą į blanką ir tada dar geriau jaučiu viską. Nes blankas tikrai perduoda kiekvieną prisilietimą, kiekvieną žuvies stuktelėjimą. Ar tai būtų šakos ir svarelis krenta tarp jų, viską jaučiu. Tai va tas man labai patinka. Baigiam šiandienos žvejybą tokią trumpą. Daug žuvies nepagavom, apskritai beveik nepagavom. Keli maži ešeriukai ir man 2 lydekos kyptelėjo. Dar Lukui kažkoks kibimas buvo, aš kai pradžią filmavau. Tai jeigu patiko video, spausk laiką, komentuok, jeigu yra kažkokių klausimų, prenumeruok, na ir kaip visad, iki greito.